Spaudos konferencijoje Kaune Lietuvos futbolo federacija pristatė pirmuosius Lietuvos futbolo strategijos 2010-2020 metams etapus. Bendrovės TMD Partners konsultantas Darius Pietaris atskleidė ir tyrimo vykusio rugpjūčio 24, rugsėjo 8 dienomis rezultatus. Lietuvos futbolo mėgėjai ir profesionalai turėjo galimybę užpildyti anketą ir pasidalinti mintimis apie dabartinę futbolo situaciją Lietuvoje. Iš to, ką mes dabar matom ir ką patyrėm, tai taip, futbolo visuomenė nori dalyvauti strategijos kūrime ir nori būti informuojama apie tai, kas vyks, ir nori dalyvauti darbo grupėse, tai jis yra pakankamas tam, kad mes galėtumėm parašyti strategiją. Konferencijoje paaiškinta, kokie plano segmentai bus kertiniai. Tai masiškumo skatinimas, profesionalumo didinimas, futbolo kultūros ugdymas bei infrastruktūros gerinimas. Pagal naująją strategiją kiekvienais metais turi atsirasti vis daugiau mėgėjų komandų, jos formuotis turėtų ir mokyklose. Federacijos prezidentas Liutauras Varanavičius pabrėžė, jog jaunimo veiklos klausimas itin svarbus. Mes tikimės, ruošdami šitą strategiją, kad vis dėlto bus skatinama vaikų užimtumas. Jeigu valstybė nuspręs, kad vienintelis tikslas yra olimpiniai medaliai ir vaikų užimtumas mokyklose iš viso yra niekam neįdomus, tai tada mums bus tikrai labai sunku ją įgyvendinti. Bet mes paprasčiausiai galvojame, kad kažkada tai turėtų atsipeikyti ir galvojant tai, kad tik 33% vaikų neturi fizinių sutrikimų mokykloje besimokančių, tai man atrodo, kad daugumai tų seimūnų, kurie irgi yra tėvai, turėtų pradėti galvas skaudėti šiaip. Jokios abejonės, jog pokyčių vėjas aplankys ir infrastruktūrą. Žadama statyti naujas aikštes, taip pat ir du reprezentacinius stadionus. Į futbolo stadionus yra investuota beveik 150 milijonų litų. Tai aš manau, yra pakankamai didelis sumas, esant tokiai sudėtingai situacijai. Ir yra aišku gerai, kad sugeba klubai prisitraukti būtent visokių Europos Sąjungos pinigų ir kitų pinigų, būtent tomai aikštėm kurti. Mes žinome, kad dabar su įvairiais fondais yra daromas dirbtinės aikštės, ne tik tai, ką mes darome patys. Tai greitų laikų Lietuvoje turėsime apie 30 dirbtinių aikščių, kuriuose bus galima treniruotis visus metus. Futbolas yra pats populiariausias sportas pasaulyje. Mūsų šalyje susidomėjimas taip pat santūriai auga. Tačiau pačios sporto kultūros ir supratimo kol kas trūksta. Viena strateginio plano užduočių – plėsti futbolo geografiją šalyje, formuoti pozityvų įvaizdį. Netolimoje ateityje Lietuvos futbolo vadovai norėtų matyti pilnus stadionus žiūrovų ir aukštesnio meistriškumo futbolininkus aikštėje.